Šią savaitę vyko aktyvioji pratybų ZAPA-21 fazė. Rusijoje matomiausias veiksmas vyko Mulino poligone, žemutinio Naugardo sritis, kur dalyvavo prezidentas Vladimir Putin, Baltarusijoje Baranovičiuose, kur dalyvavo prezidentas Aleksandr Lukašenka. Skelbiama, kad iš viso pratybos vyko 9 poligonuose Rusijoje ir 5 poligonuose Baltarusijoje, taip pat Baltijos jūros akvatorijoje. Skirtingai nuo ankstesnių ZAPAD pratybų, kuomet Rusija skelbdavo, kad pratybose dalyvavo iki 13 tūkstančių karių, kad nereikėtų laikytis 11 metų ESBO vienos dokumento reikalavimo dėl karinio pratybų skaidrumo, šiemet oficialiai skelbiama, kad pratybose dalyvavo apie 200 tūkstančių žmonių, tikėtinai skaitant kitas jėgos struktūras, pavyzdžiui, FSB pasieniečius, nepaprastųjų situacijų ministeriją, policijos padalinius, daugiau nei 80 lėktuvų ir sraigtasparnių, 760 vienetų karinės technikos, tame tarpe 290 tankų, 241 vienetų artilerijos ir minosvaidžių, apie 15 laivų. Skelbiama, kad iš šios skaičiaus 12 800 karių treniravosi Baltarusijos teritorijoje, iš jų mažiausiai pustrečio tūkstančio Rusijos. Skelbiama, kad apart Rusijos ir Baltarusijos pratybose dalyvavo 2000 karių iš draugiškų valstybių, dauguma jų apsiribojo stebėtojų statusu. Panašu, kad nepaisant lūkesčių, Kinija nedalyvavo arba minimaliai dalyvavo šiose pratybose. Mulino poligone Rusija pirmą kartą demonstravo kovinius vikšrinius robotus Uran 9. Jie ginkluoti 30 mm automatinių pabūklų, prieštankinėmis raketomis Ataka ir reaktyviniais ugnesvaidžiais Šmil. Skelbiama, kad šie robotai pirmą kartą išbandyti kovinėmis sąlygomis Sirijoje. Pratybose taip pat demonstruoti naujieji Rusijos atakos dronai Inahodits ir Farpost. Kaip ir ankstesniaisiais metais, aktyvoji fazė te buvo aisbergo viršūnė. Tikrasis pratybų laikas ir geografija buvo daug platesnė. Pratybų serija vyko mažiausia nuo vasaros. Scenarijus, kaip visada polimo pobūdžio, prisidengiant būtinybę atkovoti teritoriją iš nedraugiškų jėgų, o iš tikrųjų NATO valstybių remiamų jėgų. Įdomus faktas. Oficialiame žemėlapyje parodytame Baltarusijos kariškių pratybų rajonas geografiškai sutampa su rytine Lietuvos dalimi, skaitant Vilnių. Praėjusiuose pratybose ZAPAD 2017 trolinimo tikslais sukurtos dirbtinės Vaišnorijos Respublikos, naudojant aliuzijas į Lietuvos generolo tuometinio jungtinio štabo viršininko Vitalijaus Vaikšnoro pavardę, ribos neišėjo iš geografinių Baltarusijos ribų. Jau tradiciškai ZAPAD metu itin didelis dėmesys buvo skirtas bendradarbiavimo su kitomis Rusijos institucijomis ir vietinės valdžios organais patikrinimui. Taigi Rusija taip pat aktyviai vysto savo visapimančios kabutose gynybos ar greičiau polimo sistemą. Įdomu ir tai, kad Rusijos žiniasklaida itin aktyviai pabrėžė, kad visos Rusijos pajėgos po pratybų sugrįš atgal į Rusiją. Praėjusią savaitę jau skelbėme, kad paraleliai su ZAPAD 2021 įvyko žymiai svarbesnis įvykis. Prisidengiant būtinybę steigti bendrus karinio rengimo centrus Baltarusijoje pastoviam bazavimui dislokuoti Rusijos karinio oro pajėgų lėktuvai su 30 SM. Nors ZAPAD ir pasibaigė, Rusija ir toliau tęs įvairaus dydžio karinio pratybų seriją.